Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozija ir kalbėsime apie jūs ir apie santykius. Šiandien aš noriu pakalbėti, kodėl jums ne visada arba visai nesiseka santykiai. Gal yra viena iš priežasčių jūsų fobija. Ar esat pagalvoję, kad galimai jūs turite tokią santykių baimę, kuri vadinasi filofobija? Ar galvojat apie tai kada nors? Tai gali būti priežastis, kodėl jūsų santykiai nesusiklosto, nesusidėlioja. Pavyzdžiui, susipažįstat, neilgai trukusi draugystė prieina prie skyrybų, vėl susipažįstat, vėl neilgai trukusi draugystė ir vėl prieinat prie skyrybų. Ir taip kaip sukatės, kaip užburtame rate. Gal jūs pati to net nesuprantate ir turite šitą rimtų santykių baimę, nors deklaruojate, kad iš tikrųjų nesiseka santykiai, o jūs labai rimtų santykių norit, o jūs šeimos norit, o jūs visko norit, o jums gal čia ir jau laikas šeimą kurti ir taip toliau. Jūs galite deklaruoti vieną, bet pasąmoningai galite elgtis taip, kaip elgiasi filofobai. Ką tai reiškia? Pirmiausia, filofobai, pavyzdžiui, moteris filofobės, renkasi iš karto renkasi netinkamus vyrus. Net žino, kad tai vyras yra netinkamas, bet jinai būtinai vis tiek su juo eina į santykius. Pagalvokit, ar jūs taip darote? Tai gali būti toks signalas, kad jūs priklausote irgi filofobams. Pavyzdžiui, jūs iškart pasirenkate mergišius, pasirenkate alfonsus, pasirenkate vedusius, pasirenkate tokius vaikiškus infantilius vyrus, kurie iš karto užprogramuoti tiesiog ir aišku, ant kaktos jam parašyta, kad santykių su jais rimtų neišvystysite. Arba jeigu pasirenkate ir gerą vyrą, tai žinot, jeigu esat filofobė, tai darot viską, kad tie santykiai nutrūktų. Tai toks yra jūsų pasąmoningas elgesys, nes jūs pati to nesuprantat, moteris to nesupranta. Jos pradeda kaprizus rodyti, dėl visko būna nepatenkintos, labai aikštingos, ieško visokiausių priekabių. Iš tikrųjų, žinot, dažnai tokios moteris bijo, kad bus atstumtos, todėl iš karto nutarė, kad, pavyzdžiui, aš nesukuriu santykių, nes aš, pavyzdžiui, nepatinku vyrams, arba mano išvaizda nepatinka vyrams, arba dar prisigalvoja visokių priežasčių, arba ten karma joms kažką daro, arba dar, begalės visokių priežasčių, kad neva, to santykių sukurti neina. Tai pamastykit apie tai, jeigu nesat apie tai dar pamastę. O šiandien, kaip supratote, kortų skaitimas, taro kortų skaitimas bus apie santykius. Šiandien padarysiu du variantus. Du variantus galbūt skirtingom reikėtų. Dabar galvoju kortų kaladėm tai padaryti. Na, pasiimsiu dar sasaraibito taro. Dvi skirtingas klasikinės ir tokias truputį naujoviškos stilistikos. Pasirinkite, kuri kaladė bus jūsų, todėl kad žiūrėsime taip lyginant, kaip vyrai mato jūsų išvaizdą ir kaip jūs matot savo išvaizdą. Kaip vyrai mato jūsų vidų, kaip jūs matot ir save vertinat. Kaip vyrai vertina, pavyzdžiui, jūsų protą, kaip jūs. Kaip vyrai vertina jūsų aplinką, kaip jūs. Pavyzdžiui, kaip vyrai vertina jūsų požiūrį į santykius, kaip jūs. Ir taip toliau. Žiūrėsim, kur yra netitikimai, o kur yra dermė. Iš anksto prašau visus komentuoti daugiau negu 7 žodžiais, nes tokie komentarai padeda palaikyti kanalą ir yra labai vertingi. Dėkoju jums labai. Pradėsime
Šitą kortų kaladiukas pasirinkote. Radiant Vice Spirit Tarot. Klasikinės čia yra kortas. Ir dabar palyginamuoju būdu panagrinėsime jūs. Taigi, žiūrėsime viską apie jūs ir apie vyriškius, kaip jie jūs mato ir kaip jūs matot save. Kaip vyras mato, bet kokie vyrai. Vyras, vyrai, gerbėjai, aplinkiniai vyriški, kaip mato jūsų išvaizdą. Ir kaip jūs pati matote savo išvaizdą. Save vertinate kaip malonios išvaizdos. Vyrai vertina jūs kaip tokia subalansuota. Subalansuota. Vienoda ir jūsų išvaizda labai tinkanti meiliai. Vyrams, kitaip tariant, jūsų išvaizda patinka. Jūs save vertinate, žinot, savo išvaizdą vertinate kaip tokią, galima sakyti, išskirtinę, kaip prabangę, kaip norite būti labai pastebima. Galimai jūs netgi kitą kartą labai daug pastangų dedate savo išvaizdai, kad patraukti vyrų dėmesį. Būtų gerai, kad nepersistengtumėte, nes tai gali kartais jau būti iššaukiančiai ir vyrai gali pradėti galvoti ne apie rimtus santykius, o apie ypatingai seksualinius santykius. Taigi jums nereikia iššaukiančiai arba seksualiai atrodyti. Užtenka atrodyti subtiliai ir neperlenkt lazdos. Taigi, aš nematau problemų, vyrams jūsų išvaizda patinka. Išvaizda patinka. Dabar pažiūrėsime, ar nors kiek vyrai sugeba pamatyti jūsų vidų, kokie jūs esat. Taigi, kokie jūs esat. Vyrai labai tyrinėja, labai atidžiai žiūri, stebi. Jūs labai stebi. Labai stebi, kaip jūs savo vidų matot. Jūs savo vidų vertinate, kad jūs esate labai patikimas žmogus, kuris eina savo tikslu, kuris žino, ko nori iš santykių. O vyriškiai kol kas mėgina suprasti ir, žinot, nesupranta jūsų vidaus. Visiškai nokautas, nokdaunas, kaip norite vadinkit, galas. Jie mėgina suprasti, kokia jūs esat moteris, bet jie nesupranta. Jūs vertinat save kaip ramę, patikimą asmenybę, bet jie to nepamato. Jūs save vertinate kaip kantrę, praktišką, rimtą žmogų. Bet jie to nepamato. Kodėl vyrai nepamato tų savybių? Na, pirmiausia, kad jie žaismingai laviruoja ir mėgina prie jūsų prisitaikyti. Kodėl jie mėgina prisitaikyti? Nes jie nenori būti konflikto zonoje. Jeigu jūs labai rimtai, o čia jau labai rimtos kortos dėl jūsų vidaus, jeigu jūs pažintise, pasimatime tenai, mezgant su gerbėjais kontaktus, labai jau rimta savo pozicija, o tai pozicionuojat labai rimtai, tai vyram labai sunku prie jūsų prisitaikyti, įtikti ir tada jie rodo kortos nieko tada nebedaro arba iš tos situacijos pabėga. Jeigu jiems atrodote per rimta, tokia per sunki, per kryptinga, mažai žaisminga, jie pasitraukia. Taigi irgi reikia čia rasti kažkokį aukso viduriuką,
per daug rimtai, taip žemiškai, labai viskas pas jūs žemiška, aš suprantu, čia viskas tvarkoji, bet yra karminė rimta korta, jums reikia šitai persvarstyti, kaip jūs save pateikėte. Gal jūs nekoketuojat, neflirtuojat, gal to per mažai darot, gal pas jūs jaučiasi vidinis sunkumas kažkoks. O vyrams matosi, norisi lengvumo, koketavimo, laisvumo, atsipalaidavimo. Taip iš karto ir kortą šnekant atsivertė. Vyrams norisi džiaugsmo su jumis. Kaip vyrai vertina, ar vertina ir kaip vertina protą? Na, pirmiausia, vertina, kad protingesni jie, matyt, tokius sutinkate arba tikrai protingus ir rimtus, arba jie iš karto yra tokie, žinot, nusistatę, kad vis dėlto aš viršus, aš galva, aš protingesnis. Kaip jūs save vertinate, o jūs jau rodot jėgą, va čia jau negerai. Jeigu jūs rodo tokią vyrišką jėgą blogai, jeigu jūs rodote sunkia jėga vis dėlto rodote. Jeigu jūs rodytumėte moterišką jėgą, moters jėga yra seksualume, šipsenoje, švelnume. Žinot, tokia moteris turi būti ori, bet negrubi. Jūs kartais parodote tokią kaip vyrišką jėgą, vyrišką protą, vyrišką tokį spaudimą sunku. Ir čia jau yra neatitikimas. Vyrai mato sunkumą vėl jumise. Vėl rodamas toks sunkumas labai. O jie, kaip sakiau, nori lengvumą. Jūs iš karto apie ateitį čia kažką šnekate, dėliojate. Apie praeities klaidas, kas ko galim, ko negalima. Taip suprantate, per daug griežtai, per daug spaudimą jaučia vyriškis. O vyriškis nori, suprantate, draugystės gražios. Jisai nori būti gyriamas, jisai nori. Nesvarbu, net jeigu jūs ir protingesni iš tikrųjų už jį, ten nežinau, eik jų pasimatuoti. Ir jeigu jūs tikrai protingesni, nereikia rodyti to pranašumo, nes vyrai tai priima kaip kokį sumenkinimą. Vyrai bet kokiu atveju nori būti, atrodyti, būti, vertinami kaip protingais. Jūs turite jam sakyti, kaip tik koks tu protingas, kaip tu gerai sugalvojai, kaip tu čia taip gerai, suprantat, vyras nori pasijausti vyru. O pas jūs yra sunkumas irgi nepersistenkite vyrui sakydama arba rodydama, kokia jūs protinga, arba ten išmanote, kaip jūs ten mechaniką išmanote labiau už vyrus. To nereikia. Kaip vyras mato jūsų aplinką, arba mato vaikus, jeigu vaikų turite, arba mato, žinot, taip kaip giminės, kaip atgimimą, kaip žinot, praeitį kažkokią, praeities konfliktus atgimstančius mato. Mato jūsų aplinką, kaip jūs su jais konfliktuojat, kas jums paskambino, kas ką pasakė, kokie santykiai. Ypač vyrai mato, gal jūs taip pozicionuojat, kad jūs labai mėgstate pateikti vyram tam tikrą negatyvę informaciją, kuri jūsų gyvenime yra buvusi praeityje. Kokius nors nesėkmingus santykius, konfliktus, kažkokias įtampas, nemalonius epizodus, nemalonius kontaktus su aplinkiniais žmonėms, su savo buvusiais, kokiais nors, su giminaičiais įtampas. O taip vyriškiai mato jūsų aplinką. Problematišką aplinką mato. O jūs pati kaip? O jums atrodo, kad jūs va čia nuo širdžiai viską sakote. Jums atrodo, kad jūs nuo širdžiai dalyjate savo liūdesiu. Liūdesiu norite, kad jūs kažkas išklausytų, o vyrai suvokia jūs iš dalies kaip konfliktišką, galimai net aplink tokią asmenybę, kur įsivelia į kažkokius tai santykių aiškinimusis. Kaip jie supranta jūsų požiūrį į santykius? Mato, kad jūs norit mylimo vyro, jie tad supranta, tačiau iš karto eina mirties korta ir jie suvokia, kad jums labai sunku
su jumis labai sunku užmėgsti ryšį, todėl kad ir praeityje, reiškia, vyrai neužmėgsgė su jumis smagaus ryšio, nes jūs pati apie tai kažkokiu būdu pasakote, papasakojate kažkokius tai praeities liūdnus faktus santykiuose. Kaip jūs pati matote, o jūs per save matote, jūs labiau save matote ir matot, apgavystės rodo. Jūs per tai ir deklaruojat, kad jūs visi apgauna, kad jūs visi apgauna, visi apgavikai, visi negeri. Reiškia, vyriškis jūs mato, kad jums iš tikrųjų nesiseka santykiai, jūs sunkus žmogus, sunki moteris, nors išvaizda puikiai, bendrauti su jumis norisi, tačiau bendrauti su jumis sunku. Kokius yra sunkumus jumis jie mato? Sunkumus aistroje, užsidegime, seksualiniuose santykiuose, kažkoks yra sunkumas arba jūsų požiūris ten kažkoks. Vyrai mato per daug rimtą jūsų požiūrį į asmeninį gyvenimą, nes jums atrodo, kad jeigu seksualiniai santykiai prasidėjo, tai jau beveik viskas turi būti vestuvės arba jau čia tas vyras yra jūsų. Vyrai taip nevertina jūsų sutikti, kaip jūs vertinate sunkumus savo, kad jūs negalite rasti, kad jūs negalite, matot, gaublys rankoje ieško ryšio, kad jūs nerandat ryšio ir kad jūs visada atsidurėte aklavietėje. Jūs matote tokį sunkumą. Taip pat tame yra skirtumai ir tame yra panašumai. Galbūt patarimo vieną kortą dar ištraukim. Žiūrėkit, jums reikia kažką griauti. Griūtis yra nesusipratimų griūtis, nesusišnekėjimas yra su vyriškiais. Jums reikia kažkokias naujas informacijas, sugriauti iki pamatų visą tai, kaip jūs kuriat santykius ir kažką statyti iš naujo, daryti iš savęs kažkokią korekciją. Nes taip, kaip jūs dabar save matote, lyginant, supratot, kaip jūs save mato, taip jums atrodo, kad ir vyrai jūs mato. Yra ne taip. Reikia vat, griauti visą tą iliuziją. Yra vis, vyrai jūs mato visai kitaip. Jūs tik įsivaizduojate, kad jie jūs mato taip pat, kaip jūs save vertinate. Jie jūs vertina visai kitaip. Po pabendravimo su jumis. Taigi, antras dabar bus variantas. Keliauju prie Lesus Raibita Tarot. Kitos kortų kaladės ir žiūrim antrą variantą. Panašių principų kaip ir pirmąjį. Taigi, kas pasirinkote antrą, žiūrime. Žiūriu, kaip mato vyras, pirmiausia vyrai, bet kokie vyrai gerbėjai, su kuriais susipažįstate, kas mato jūsų nuotraukas, kas gyvai susitinka. Kaip mato jūsų išvaizdą? Nu, iš karto jūs mato kaip atsiskyrėlę, kaip vienišą, kaip liūdinčią, kaip besilginčią. Ir tokia labiau kaip, žinot, vienumališka. Tokia per daug galbūt, kaip pirmas variantas buvo, kad kartais ekstravagantiška jūs. O čia mato per daug tokia, per daug pilka, per daug tokia žemiška, per daug paprasta, per daug tokia, nu, tokia jau kaip, žinot, vienuoliškos išvaizdos. Ir tokia va, pakabintas jis toliau eina tokia kaip auka. Visų išvaizda. Jūs labiau ne tiek rūbai čia eina, kiek eina tokia energija. Taip vyrai mato jūsų išvaizdą. Žinot, kaip dar jie jaučia, kad jūs kažkom manipuliuojate. Ką, aš pasakysiu taip, jeigu jūs, kortos rodo, kad vyrai mato jūs nenatūralę ir jie iš karto tai supranta. Jie supranta, kad jūs nesate tokia, kokią jūs mėginate save pateikti, kai susipažįstate, kai kažką jiems rašote, kai save pozicionuojate, kai nueinate į pasimatymą. Kai kažką sakote arba pasakojate apie save, kai mėginate save pristatyti, nu, tokią, kokią jūs nesate,
Dauguma vyrų iškart supranta, kad čia yra tam tikra kaukė, todėl jums iš karto yra įspėjimas, elgitės kuo natūraliau, atrodykite kuo natūraliau ir nemėginkite iš savęs parodyti to, kuo nesate, nes tai jaučiasi ir iš karto mato. Na, jie supranta, kad tai yra kvailystė ir apgavystė. Be to, vyrai priima kažkodėl tai jūsų visą išvaizdą ir visą energiją, kurią jie pirmiausia pamato. Žinot, tokį kaip lengvą grobį, galima sakyti. Jie supranta, ką jūs maskuojat ir jie to jau supranta, kaip galima jumis pasinaudoti ir jūs išnaudoti. Kaip jūs pati savo išvaizdą matote? Toks jausmas, kad jūs ne tiek save bematote, bet jūs matote save per vyriškius, kurie buvo anksčiau jūsų gyvenime. Jūs matote save per nutrūkusius santykius. Jūs matote per kažkokių vyriškių, per kažkokio praeities mylimojo akis. Jūs kažkokio vyriškio ilgitės. Jūs save matote, kokie jūs buvote tada, kai jūs mylėjote, kai jūs buvot mylima, jautėtės ir įsimylėjusi. Jūs per tai, čia kažkaip tai labiau filosofiškiau kortos viską pasakoja. Ne visada jūs sau patinkate. Mėginate kažkaip susiimti, bet vis vien, matot, širdis jūsų yra subadyta. Aš sakau, vyrai iš karto mato, kad ir kaip jūs ten mėginat kažkokią dirbtinę šipseną užsidėti ar ten, bet ne, jūs matotės kaip auka, tai yra labai blogai. O dar jokingiau jiems, kad jie pajaučia, kad jūs mėginate tai kažkaip užmaskuoti, nuslėpti, tai jie iš karto mato, kad gali jumis manipuliuoti. Tai labai, labai negerai. Toliau, kas paslėpta, kas viduje, ar jie žiūri kažką jums iš vidaus? Moteris, iš karto vyriškis, dar kaip griūti. Ir iš karto mato, kad jūsų chaosas viduje yra. Jūsų vidinis pasaulis yra chaosas tarp vyrų ir moterų santykių, kuriame yra visiškas chaosas. Visiška griūtis. Tai yra kaip griuvėsiai. Ir vyrai jūs mato, jūsų vidų mato, kad jūs esat, kad jūs lyginatės, kaip lyg slėptumėtės už kažko, už kažkokios tvoros stovėtumėt ir per, aha, prisibijot, bijot santykių, nesat natūrali, kompleksuota galbūt. Kaip jūs savo vidų vertinat? Svajonėse, vat, jūs norite, jūs svajojate, jūs turite didelės svajones. Ir kaip be būtų, bet kokį pasirinkimą vertinat kaip netinkamą. Kaip viskas, ką buvot pasirinkusi, viskas ne tai. Meilė. Ieškot meilės. Visas vidus klykia, noriu meilės. Desperatiškai ieškot meilės, bet pasirinkate ne tuos žmonės, lyg čia labai pas jūs būtų toks, žinot, kad ne tuos renkatės, bet renkatės čia truputėlį jau kaip ką aš pradžioj čia išnekėjau šito video apie filofobiją. Labai čia taip, reiškia, esat dobėjai, esat nukauta, tiesiog, kaip sakoma, meilės nužudyta, neteisingai pasirinktos meilės nužudyta. Galbūt jūsų mėgstama frazė, kad ne tie vyrai pas jūs pasitaiko, arba ne tuos vyrus pasirenku. Taip, kaip vyriškiai vertina jūsų protą? Žinot, arba nevertina, arba tiesiog jie mato, kad jums reikia pagalbos. Kad jums yra trūksta turtingumo mąstyme.
jūs per daug esat viena kryptiška, jeigu toks žodis yra, gal tokio nėra, bet turbūt suprantate. Labiau susikoncentravusi į savo nesėkmę santykiuose ir tai transliuojate visai bendraudamas su vyrais. Kad jūs lenktyniaujate, norite pasirodyti jam geriausia, kad jisai jūs pasirinktų. Ir du penketukai, suprant, du penketukai yra labai, penketukai šiaip sunkios kortos yra. O čia jums krenta du penketukai. Ir vyrai tai mato, kad jūs esate kaip, kaip sužeistas kažkoks, kaip nu, visiškai sužeistas žmogus. Ir jeigu jūs dar pataikote sutikti, kaip čia krito, tokį manipuliatorių, nu, tai viskas. Sekantis žingsnis vėl jums yra į bėdas santykiuose ir netgi į jūsų išnaudojimą, nes taip pat vyrai pajaučia, ką galima su jumis daryti savo naudai. Ir atrodo, kad jūs mėginat gintis nuo to, bet jums neišeina. Jūs bijot padaryti klaidų, bet vėl darot klaidas ir jūs net nemokat atpažinti vyriškio, kad jūs jau sutikot vėl manipuliatorių. Jūs pati kaip save vertinate, jūs vertinate, kad jūsų mąstymas yra stabilus, o, iš tikrų, o vyrai mato, kad ne. Oi, kad jūs darbšti, kad jūs ten skaitote, kažką darote, kad jūs išmintinga, kad jūs protinga, kad jūs draugiška, kad jūs gera. Bet jūsų širdis verkia, bet pilna baimė. Suprantate, kad jūsų galva pilna baimė. Tai labai gerai, kad jūs pati suprantate, kad kartais turite nuojautą. Galbūt sakote, bet aš nujaučiau kažką, kad jis man netiko, bet vis tiek ėjau į santykius. Ir suprantate, kad jūsų nestabili būna emocinė būsena ir kad turite daug baimių. Ta suvokiate, kad taip veikia jūsų protas visų baimėmis. Kaip vyrai mato jūsų aplinką, kokia jūs aplinkoje esat, kokia aplinka jūs supa. Internetinis ryšys pasirinkimas, jauni žmonės arba vaikai ir vyresni žmonės arba bendramoksliai, bendraminčiai. Žinot, ką vyrai jaučia? Vyrai jaučia, kad jūs ieškote to, kas būtų jums globėjas. Ir čia vyras toj pat sutiktas, pajautęs jūsų tą visą energiją ir chaosą vidinį, toj pat imasi manipuliacijos, tą manipuliaciją pridengdamas tuom, kad jisai yra vos ne šventikas ir kad jisai gali būti jūsų mokytoju ir globėju. Ir jisai tuoj pat jums paaiškins, ką jums daryti ir ko nedaryti, kad jūs būtumėt laiminga arba, pavyzdžiui, kad būtumėt su juo laiminga. Ir jūs tuoj pat pasiduodate, nes jisai jaučia, ką daryti ir ką šnekėti su jumis, kad jūs elgtumėtės taip, kaip jam naudinga. Jūs kaip savo aplinką vertinate, vertinate kaip sunkia, kaip yra žmonių, kurie jūs daug išdavė arba apkalba, arba daug informacijos ir kartais vertinate netgi, kad, pavyzdžiui, vyrus vertinate, kad vyrai nori tik intimių santykių ir daugiau nieko. Kad jūsų aplinka žaidžia dvigubus žaidimus. Taigi esate nelabai patenkinta savo aplinka. Ir todėl ieškot, vyrai toj pajaučia, kad jūs ieškote to, kas jūs globotų. Taigi jie apsmeta globėjais, nors iš tikrųjų jie daro jums spaudimą savo naudai tam tikrą. Toliau. Kaip jie mato jūsų požiūrį į santykius?
Kad nu, jūs norit būti laiminga, kad jūs norit džiaugtis. Kad jūs turit nuoskaudų dėl buvusiųjų, kad jau turėt prastų meilės santykių. Ir norite sutikti žmogų, su kuriuo jaustumėtės laimingai ir kuris išpildytų jūsų svajones. Kaip jūs pati žiūrite santykius? Tiesiog ieškot šanso. Tiesiog tikro šanso. Bet rodo, kad vis turite palikti. Arba jūs palieka, nes yra nesuderinamumas, nesusišnekėjimas. Kodėl? Todėl, kad yra kažkokios buvusiosios, yra konkurentės, yra daugiau moterų. Jūs linkusi kartais kaltinti kitas moteris, ne save. Na, pažiūrim, kaip vyras mato sunkumus jumise kokius. Kad jūs sunkiai randate informaciją ar sunkiai suprantate informaciją, arba jo tiesiog nesuprantate, o tikitės šiaip, kad likimas jums kažkaip paskirs žmogų. Arba likimas jums, na, sudėlios viską be jūsų pagalbos beveik. Tokius sunkumus vyrai jūs išvelgia, kad jūs ne tiek pati kažką darote, o tikitės, kad kažkas ateis ir padarys stebuklą. Arba vyras, arba ten kažkokios antgamtinės jėgos. Jums pasuks likimą reikiamą kryptim ir jums ateis sėkmė ir meilė. Kur jūs pati sunkumus matote? Jūs matote vyruose sunkumus, savyje arba kitose moteryse. Pavydos, scenos, džestis, teisingumas, nu, jūs matote nesavy, greičiausiai jūs matote kituose, kad reiškia, o toks likimas negailestingas, man nelemta, kodėl man taip yra, nes džiasis teisingumas yra, kad jūs ieškote kažkur, kas kaltas, galima sakyti, arba ieškote, vat, ką, kodėl taip yra, kodėl. Iš tikrųjų, pažiūrėkime, kodėl taip yra. Imperatorius, vyras. Studijas. Išstudijuoti reikia pirmą pažinti, koks vyras yra tikras, o čia eina velnės. O jūs prisirišate prie tokių vyrų, kurie jūs per aistras patinka. Tiesiog per paskubati santykius. Aistras paskubat. Tokie dalykai yra. Nes yra du skirtingi vyrukai. Mat jūs paskubat pas tokį, o reikia išstudijuoti ir surasti tokį. Jūs nestudijuojat, jūs pajaučiat, ne va čia bus mano meilė, tokia didelė trauka, jūs patikit to fortūnos ratu ir pati nieko nedarot, neanalizuojat ir po to vėl nukenčiat. Koks patarimas? Būti godresniai, būti originalesniai, svarstyti, galvoti, ne tik jausmus pajungti. Štai tokie buvo šiandien kortų pamąstymai. Lauksiu komentarų, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.